Esu profesorė, socialinių mokslų daktarė Brigita Kreivinienė. Mano profesinis kelias prasidėjo nuo Klaipėdos universiteto socialinio darbo studijų. Nors socialinis darbas ir delfino asistuojama terapija atrodo nesuderinama, iš tikrųjų tai puikiai derančios veiklos kryptis. Delfino asistuojama terapija yra priskiriama papildomosios ir alternatyviosios medicinos sričiai, kurioje dirbama su vaikais bei suaugusiais, turinčiais psichikos ir elgesio problemų ar nervų sistemos ligų. Šioje srityje reikia labai daug žinių, įgūdžių bei supratimo, kaip padėti žmonėms su negale. Socialinis darbuotojas delfino asistuojamoje terapijoje gali konsultuoti šeimas, sudarinėti individualius kliento pasiekimų tvarkaraščius, aptarti poreikius, terapinius tikslus. Taip pat jis veda socialinių įgūdžių ugdymo, menų, šeborinio judesio terapijos užsiėmimus bei terapiją su delfinais vandenyje. Šiemet delfino asistuojamai terapijai praktikuojamai Lietuvoje sukanka 20 metų jubiliejus. Ši kompleksinė terapija žmogui su negale bei jo artimiesiams yra itin svarbi, siekiant fizinio, psichologinio, elgsenos, emocijų ar socialinio pokyčio. Socialinio darbo studijos gali puikiai atliepti poreikių studentų, norinčių gilintis į negalios ar kitų socialinių problemų temas. Susipažinti su individualiais ir grupiniais darbo su žmonėmis metodais bei prisidėti prie šeimų, bendruomenės ir visuomenės gerovės.